bičiuliai. Sveiki, bičiuliai. Su jumis sveikinasi Aurimas Salojavičius. Ir čionais jūs žiūrite jo nesibaigiančius vlogus. Puikus metas, pirma 40, nakties pradėti minimą. Valstybėje, kurios nežinai kalbos, kur žmonės važiuoja ir pypsina, ir kur policija naktį išvaro tave su palapinė. Kodėl išvarė, nežinau. Yra dvi opcijos. Reikėjo gauti permission, nes tai kažkieno žemė. Antra, ten pavojinga, nes džiunglės ir jie tiesiog apsaugo mane taip. Trečia, aš jiems tiesiog, jie tiesiog norėjo mane iš ten iškrapštyti. Bet kokiu atveju, sveiki atvykę į naktinę Indoneziją. Vaizdelis gan kuklus, kažkas dar nedirba, bet beveik viskas nedirba. Gerai, kad mano dar kojas ir galva dirba, tai turiu 16 km. O mano apytikriais duomenim, už 20-30 km turėtų artėti, turėčiau aš priartėti prie Indijos, jau nebe Indijos, nu be žodžių, prie jūros. Ir prie jūros, manau, būtų visai realu nusimest palapinę, nes dabar jau net nebežinau, kur yra saugu nusimest palapinę. Negreit judu, 15 km, priešingai, kas buvo prieš 5 valandas, kai myniau 20 km per valandą, visi miega. Tik tais bulė nemiega. Nu va, čia visko yra. Hebrytė dar atsigavus. Dirba, ilsisi. Welcome to coffee. Tai jau tikrai. Nu, šaika dirba. Negali nedirba. O, parduotuvėlė dirba. Sneksų pasimsiu. Tiek to man dar nusiplovimo dviratuko. No, I'm tourist. Do you ever saw any tourist speak Indonesian? No problem, no problem. English. Okay. Oh, blamba. Sorry. Police just kicked me out from the... Bandache. Yeah, bandache. Taip. Ką čia įsimesti skrandį. Graži muzika. Nu, hei. Trečia valanda jiems nerodiklis visiškai. Ir šiaip tikrai nemažai tokių krautuvėlių ir turgavičių. Žmonės sėdi, knapso, bet neina miegoti, neišjungia šviesų. Manau dėl to, kad per dieną nieko nesuprekiauja. Ir tiesiog neturi kitos išeities, tiesiog sėdėti naktį ir tikėtis, kad kažkas kažką nupirks. Aišku, yra ir uždarytų. Arba šiaip jie gal tokie labiau naktiniai žmonės, sunku pasakyti. Nu štai. Žodžiu, radau čia kažkokį smėlyną pusiau. Kietas smėlis. Prie pat kelio. Nu, ne prie pat, čia toksai nuvažiavimas. Į miškelį. Ir čia pasistačiau palapinę. Nu čia jau, ta prasme, man tai asmeniškai labai pagal paskirtį atrodo adekvati tokia pati vieta, kur ir stovėjau. Tiesiog iš ten išvarė policija. Tas pats, kas šiandien atvažiuotų va dabar policija ir švarytų mane, kad pasistačiau ant smėlio palapinę. Nežinau, man tai čia tiesiog žmogiškumas. Kad ir blogiausiu atveju aš ten pasistačiau kažkieno žemėn, bet tai gal blemba galėjo leisti pernakvoti.
Turint omeny, kad 12 nakties iškrapštė. Gerai, biški kojas apsiplauna ir lendu. Viską palieku ant dviračio. Čia tik minimaliai įsimečiau į palapinę. Voda jau skraidžioja. Lendam. Nu ką, ketvirta ryto, turiu kokias 2,5 valandos tamsos, paskui po truputį išvis, tai kelčius arba kažkas, kas mane prikels, arba pats atsibūsiu. Nežinau, nesaunė man čia nusivylęs visiškai žmogiškumu indoneziečių. Ta prasme, prie kelio, ant maulino pasistačiau palatkę. Tai darau tokią prielaidą visų laiku, kad jeigu tave pamatė, kaip tu statai palapinę, arba tau esant palapiniai kažkas priėjo, tai jau bus problemų, ta prasme. Tikėtina, aišku, jeigu ten nebent prieš kažkokio paplūdimio, tai gal ir ne. Bet šiaip tai turbūt, kad paskui kažkas ateis ir gali būti, kad policija. Tai reikia vienareikšmiškai vengti miestų, miestelių, kaimelių, gyvenviečių ir prie jų statymo. Nes kažkas kažkam permission, kažkieno žemė ir viskas prasideda tokie bairiai. Kartais gal ir praslysi, bet vėl tau kainuos tokį bereikalingą su jais šnekėjimas ir gestais. Ir visų jų kaimelių va, aplinkui tave 20 žmonių stovi. Tai reikia kuo toliau, kad va kaip dabar prie kelio, kažkur vidury niekur ir tada kaip ir okei, nes čia niekam neįdomu, kad tu čia stataisi. O kai jau kaip prie kaimelio stataisi, jau ten kažkieno žemė ir ten jau reikia permission. Nu žodžiu, gal ir ne dėl to mane išvarė, aš nežinau, tiksliai nepasakė dėl ko. Tai aš atsisegiau, guliu nuogas ant pilvo, aplinkui mane, tarp asme, pro tinklelį žiūriu kokią 40 akių, nežinau, tarp asme, daug žmonių buvo aplinkui mano palapinę. Aš savo pakalęs, nuogas guliu, kas jums yra, karšta. Nemalonu, to prasme, visiškai nesmagu. Ir finalė jie jaučiasi, kad jie man kažkokią paslaugą padarė. Tai čia iš viso man rauna stogą. Nu žodžiu, einu gulti ir tuoj pasnaudžiu, sakykime, čia power nap'as ir diena tęsiasi. Nes kadangi po 12 iškeliavau, tai čia galima skaityti, kad šitos vienos dienos dabar va vlogas einasi ir tęsiasi. Žodžiu, gerai, power nap time. Nu va, rytas. 8 ryto. Pats prabudau. Kiek čia pamiegojau, ketvirtą nuėjau. 4 valandas. Nu ir naktelė. Nu, čia toksai smėliukas. Ten kelias. Ir čia eina kelias. Giliau. To 9, sulutė taip gerai užkepino, tai čia viskas vyla, gal ir gerai, normaliai išdžiuvo palapinė, nes vis kažkokios drėgmės būdavo, dabar jau parakėlis, o tas gerai, neleidžia susidaryti kažkokiam pelėsiui, kvapam. Taigi rinktis, nusiprausiau, biškį šiukšlių. Pasikeisim šiandien maikę, biški saulutė dar krauna, kol čia visur daiktus mėtausi, galvoju reikia numesti krautis, paskui užmesim ant dviračio, nes dabar paskui tarasės 2 dienas, tai toksai vien debesis ir su trupučiu lietum, tai nelabai netverta buvo mestos saulės panelės, šiandien panašu apsimoka. Nežinau, taip kažkaip keistai jaučiuosi ir kojas keistai jaučiasi, turbūt galvoju, what the fuck. Pagaliai palapiniai sumontavai vlogą, tada vėl pradėjai minti 3 valandas, dabar vėl čia 4 valandas pagulėjai. Nu dabar jau iki vakaro varysim. Panašu, kad buvo patikę. Va, toliau. Ir žiūriu mano daiktus. Sargybinis. Power nap'as baigėsi.
grįžtam į tą patį kelią. Atsimenat, pasakau apie tos vorus. Tai va. Aišku, čia su kamera tai nesimato jo dydžio, bet realiai kaip mano nepilnas delnas, tokie didesni. Yra ir mažesnių. Eina savo. Žiauru. Žiauru. Nu va, suradau vietinę dar plovyklėlę. Čia, this one? Just a little. A little. Yeah, just... I'll do by myself. Yeah. No problem. No problem. Yeah, it's okay. Bam, bam, bam! Tviska blizga! Gražu žiūrėt. Nu, šitas aptarnavimas tik tais nusileidžia mano žvaigždės keitimui. Daugiau šitas dviratis neturėjo jokių grožio procedūrų. Indonezijai. Biškį ir tašės apiploviau. Gerai, super. Jau jaučiasi, kad nėra jokių stabdžių, nes prieš tai taip kažkas kažkur. Prie žvaigždžių lengviau, o grandinę taip gerai prapurškiau iš prie pat ir dabar sutepiau. Nes blemački ten irgi buvo gerai purvo, jie prilindę. Tvarkoj, galim švariu dviratuku minti visai švariu keliu. Tarsime, kelias tikrai geras ir panašu, kad čionais šitoj pakrantėj kelias yra platesnis, nežinau, gal dėl reljefo jiems buvo patogiau padaryti platesnį, nes anoj pusėj tai tikrai kur kas siauresnis kelias. Čia tai daug kelkraščio, kurio taip pat važiuoja ir motoroleriai. Ir kartais ne visą laiką tavo kryptimi, kartais ir priešpriešais atvaro. Va, gražiai. Nu, aišku, nėra taip, kaip kiti išsiblizgina, bet ta prasme, kelionė sąlygom, tai čia, žinokit, pas mane viskas idealiai. Gražiai atrodo. Stabteliau iš karto pavalgyti, kad biškį jeigu įgaučiau po tokių neramių naktų. Biškį pasikrausiu. Yeah. Thank you. Okay. Tai va šitose apylinkėse, kur ir minėjau, buvo galima eiti, varyti link jūros, pernakvoti, nes šiandien pavažiavus giliau turėtų atsvert paplūdimys. Bet čia yra 62 km. O aš dar ten bejau tik iki 40 maždaug, nes jau blembački akis klapsėjo, tai iki šiam dar ten būtų buvęs sunku. Ir šiaip, manau, neblogai vietą išmiegojau. Čia būčiau irgi turbūt pasinėrėsi paieškas, kur ir kaip lysti. Tai kaip ir viskas gerai baigėsi. Važiuoju ir BOOM! Nukalė motorolerį. Šitas Coltas Mitsubishi'is. Vos nepervažiavo, tiesą sakant, to vaikio. Bet nelabai kas ir kur suko čia nespėjau pamatyti, nes pas juos kai eismas toksai, tai eina savo. Tas motorolis, tai baiką, bet blemą vos vaiko nepervažiavo.
nežinau, kas katras kaltas. Bet, nu, jis apsivertė visiškai su to motoroleriu. Čia nice. Čia matau 100 metų. Tiek tam, tiek tam. Tuoj pažvengs, va. Ir išsiskirstis. Patikėkite, čia dėl tokių dalykų policijos niekas nekviečia. Būtų kraujo klanas, jo, tada tau būtų iškvietų policija. O dabar čia turbūt tiesiog, va, paplekšnos vienas kitam, duos praeituko ir čia jau bambino. Tam koltų tai jaučiu 100 metų. Vaikai, tai šokas biškiai jaučiu. Ai. Na ką, abudu jis ant savo transporto priemonių. Vaikai nelabai kūrėsi. Padėčiau, bet aš nekoks mechanikas, ypatingai motoroleriuose. Dabar tik jūko galiu susiremontuoti esą. Pusiau. Ne, va, visio. Let's go! Va taip, va, kebra vyksta čia mes reikalai. Nutrenkė, apsivertė, motorolis palūžinėjo. Susitiko, pasijokė, įsiskirstė. Čia va taip vyksta. Taigi žinau, kad jei mane nutiekštų, tai the same būtų. Visiškai. Čia aš sulūžęs gulėčiau, paplekšnotų per petį, gyvensi, davai. Jo, čia laukiniai vakarai. Ne laukiniai vakarai, čia nėra taisyklių tiesiog. Šiandien dangus negailestingas. Degina mano rankutės, tai jau pasitepiau kremukų, kad visai nenukristų. Jau dubasinam 91 kilometrą. Daugiau jokių veiksmo, jokių nukirtimų, jokių avarijų. Kol kas kelyje saugu, čia buvo reportažas. LNK žinios, tiesiai iš Klaipėdos, Birštonas. Gražu viską. Bum! Pareik čia. Nu, įdomu, gausiu dušą šiandien ar praslysiu. Jo, čia reikėjo tikėtis. Taip visą dienelį kepino. O čia dušiukas. Galėjo anksčiau biški. Nes jau 4:30. Už 15 minučių pasieksiu Indomario, tai biškiai apsipirksiu gerti, troškino žiauriai. Šiandien stipriai. Dviratį apsiploviau, o batų ne. Gražuolis. Jo, čia bus. Audrelė. Būtų fain iki to laiko susipakuot palapinę, pasistatyt, bet jau darosi fobija iš tiesų, hebra. Niekad nemaniau, žinokit. Niekad nemaniau dėl fobijos palapinės statymų. Ne, nu kaip fobija. Tiesiog nežinai, ar tave išvarys, kas yra papildomas laiko gaišinimas, tavo poilsio laiko trikdymas ir panašiai. Atsimenu, kai su Viljamu, mano draugu, su kuriuo susitikom Suomijoje, diskutavom, kad jam buvo problema Olandijoje, atsimenu. Stovyklauti, ta prasme surasti, kur pasistatyti palapinę. Atvešiu aš jį čia, būtų jam čia Olandija. Olandija, Prancūzija, jokių. Jo, dar sakė, kad ir Prancūzijai sunku pasistatyti palapinę.
Lyginant su čia, tai Europa yra vaikų žaidimai. Atvykau į miestą Langsą. Tai vadinasi. Čia mačiau yra Indomaret, Alfa Mart. Tai kažką apsipirksiu. Ir netemsiu, jau 5. Tas debesėlis toksai klastingas. Ir susirasiu, užsidėsiu tašką, kur galima apsistoti ir minsim. Sakau, kuo mažiau liudytojų, tuo saugiau. Idealiausia, jeigu iki nakvynės vietos atvažiuoji nepastebėtas ir pasistatai nepastebėtas. Jeigu nemontuočiau vlogų, tada iš viso būčiau saugus. Bet matot, kai aš vakarais montuoju vlogus. Kai montuoju vlogus, šviesa yra. Nu ir viskas. Ir aš išsiduodu. Aišku, jeigu ten kažkur tarp brūzgynų, tai ta šviesa niekur nepatenka. Bet jeigu kažkur, kur gali užklyst žmogaus akis. Tai vietinis tikrai nepraleis vieto progos pasidomėti, kas šiandien stovyklauja. Bet man beveik visi vienodi tie miestai. Visur tos pačios mečetės, vienos mažesnės, kitos didesnės. Vienos apskurusios, kitos biškai atrenovuotos. Tos pačios Mazdos, Mitsubishi, motoroleriai. Kas čia truputį skiriasi, tai jų tie taksi tokie vietiniai, kur prie motorolerio būna prikabinta ta točka. Tai tas točkos skiriasi. Vienas labiau pridengtos, kitos iš viso ten, kai mašinėlės atrodo. Tai va čia skirtumą pastebiu. Restoranai beveik tie patys, parduotuvės tos pačios realiai irgi. Nu, aišku, čia dabar aš vien su Madro saloj, paskui bus Java, paskui bus Bali, paskui bus Lombokas, tai galba tarp salų truputį skirsis. Gal ir nereik norėt, kad saloj būtų tiek daug įvairovių. Biškį apsipirkau. Ir pradėjo tas debesiukas šiandien lyti. Bet atrodo dabar jau į pabaigą. Dar lyja. Tai manau, užsidėsiu striukyti ir šaunu. Nusižiūrėjau čia vieną tokią vietą. Nežinau net. Kažkokia prie laukų. Jei ką pabandysiu tenais, kas gyveno arčiausiai jos klipė, paprašysiu leidimo pernakvot ar dar kažką. Čia netoli. Bet biški nuo miesto. Aš čia va dabar. Tai čia apie 5-7 km. Čia laukai visur. Bet va, laukai. Šiandien irgi laukuose pabuvojau. Trumpai pabuvojau. Geriausia šiaip turbūt rautis į sklypą kažkokio žmogaus ir gražiai paklaus, ar būtų galima čionais pas jūs pernakvoti. Tai tu turėsi dėmesį tik iš vieno žmogaus, o ne iš jūsų kaimelio. Tai jau tas geriau, negu paskui vėl čia su policija tvarkytis. Kebra atrodo išvažinėja. Visi čia nais laukia, kada pasibaigs lietutis. Gerai, lėkiu ir aš. Šiaip toks nieko visai. Miestelis. Gyvas, tikrai. Bet čia visi gyvi. Bet čia tokių ir modernesnių kavinių mačiau vakarietiškų. Šitas skelbimas toksai gan juokingas, dažnai matau Pimpi Jadi President Ahmad Sakroni. Čia vaikai, hei, mūsų prezidentas, kažkas iš tos serijos. Namukai, nu gerai, galva šitie namukai ne visur buvo, ne visuose miestuose. Bet šiaip sakau, labai panašia architektūra visur. Dabar smulkiai dulkena, tai gal neužlisti prie spėsiu pasistatyti palapinę. Nu, bet negaliu aš turbūt 95% išbandyti siūlomų patiekalų restoranuose, nes viskas aštru.
Taip pat, ką pastebėjau šeivą Sumatroj ir lyginant su Baliu, kad pavyzdžiui, va tokie visokie žiedeliai, žiedai, tai Balyje visur smilkalai dega ir kvepia. Nu, Balyje nemažai budizmo, tai ten smilkalai labai populiaru, čia visiškai nėra. Tai tas gaila, nes man patinka smilkalai, tas kvapas, tai net Balyje tiesiog gatvėse užuodis smilkalus. Aišku, ne labai stipriai, bet yra toks smilkalo prieskonis. Tai iš tiesų visai laukiu Balio, nes ta prasme bus ir žmonės kitokie. Aš bent kiek atsimenu. Gal klystu. Nu, vėl laukeliai. Dar biškį pavažiuoti ir viskas. Pažiūrėsim, kas ten yra. Žodžiu, pasižiūrėjau ten žemėlapį toliau. Mečetė. Tai supratau, kad nieko gero. Paskui išsiaiškinau dar blogiau. Tai mokyklo. Tai yra dar blogiau. Tai dabar važiuoju tokį ratuką. Gal kažkur kažką rasiu. Bet čia labai labai batai. Reik važiuoti šiek greičiau. Debesys irgi nieko gero nežada. O, galvau mečetį iš to. Žiūriu mokyklą. Einu, savo galvoju. Ok, reikia greičiau suktis iš padėties. Lemba tu ateis. Žodžiu, labai eksperimentinė vieta. Galvau pradžiai čia nais pasistatyti. Čia toksai ta kelis eina. Aišku, atrodo, kad čia iš viso labai matoma vieta. Va, čia mano dviratukas, čia nais tas, tas. Ir čia statytas molis kietas. Bet dėl ko aš čia taip nusprendžiu čia nais, nes šitas kelias atrodo kaip ir turėtų būti intensyvus vietinių važinėjant. Ten pagrindinis kelias. Hebra laksto, dabar nesimato. Bet šitas kelias pasibaigė, tiesą sakant, už 20 metrų. Va, apie ką eina kalba. Nu, čia yra lenta, čia daugiau. Matomai, Hebra kažkada užsimeta perskelt. Bet dėl šito dalyko čia nėra eismo. Todėl aš tenais gan saugus jaučiuosi. Bet tenais pasižiūrėjau, pavažiavau, dar net geresnė vieta, tokesnė. Va, apie ką eina kalba. Ten va stovėjau, vietos pašiūrės. Čia palei pašonį atvažiavau, užlindau už tos palmės. Ir dedam. Dar atokiau, ta palmė užstos mane. Čia kaip ir važinėja ten mašinos, bet tenais visas šitas šonas irgi užstoja. Šinais kelio nėra, jau tik tais laukai. Va, matos, ten žali laukai. Tai kaip ir... kaip ir okei. Okay. Lemba, čia toj palapinė statymo kiek dramus. Tai va, manau, šinais visai good būtų. Nelabai turėčiau būti matomas. Blogiausiu atveju, jeigu ir iš čia norėtų iškrapštyti, sakyčiau, tai aš čia pernakvosiu. Jiems kažkaip va šitos va stoginės yra rest zona ir jiems vos ne okei, čia gali miegoti. Ten tarkim, pasities kilimėlį ir miego. Blogiausiai atsisakyčiau, tai galiu aš tenais, pernakvot ar tenais tame. Jaučiu jiems policijai, tarpsme, ar vietiniam būtų okei. Aišku, kad taip miegi atvirai, tai tu visiems dar labiau įdomus esi. Nes tu palapinį tai užsisegęs esi. Nu žodžiu, toks kosmosėlis. Bet kažkaip laikau kumščius, kad man atrodo bus ok šitą naktelę ir galėsiu ramiai išmiegoti. Debesis slenka, girdisi visi motoroleriai, laksto, visi skuba į namus greičiau sugrįžti, nes čia paskui kai kala, tai jau kala. Aš irgi skubu savo namus statyti ir lysim į vidų. Aš mielai atsiklausiau, kas čia prižiūri šitą teritoriją, ar galima nakvot, bet iš kur žinot, kas čia prižiūri. Mm.
Viskas. Viskas. Jo, tai taip, bičiuliai, jeigu norite keliauti ramiai, be trikdžių, ta prasme, ne tai, kad keliauti. Jeigu norite stovyklauti ramiai, tai turbūt Skandinavija number one, o jeigu tiksliau, tai Norvegija. Nes Norvegijai labai daug taisyklių ir įstatymų yra palankių būtent wild camping stovyklavimui, laukiniam stovyklavimui. Tai... O jei neklystų Suomija, tiksliau, Suomija yra vieni nekalbiausių žmonių bendrai, kaip tauta, labai mažai šneka. Tai Suomijai irgi gerai keliauti. Tai šiandien rekordas. 1.39. Tadam. Nice. Aišku, nėra ko norėti. Kai pradedi vidurnaktį minti, tai viskas kaip ir aišku, kad bus rekordinė diena. Bet turiu pasidžiaugti ne kiek šitų rekordų, o man smagiau, kad šiandien pasiekiau 3075. Šiandien pasiekėm 3000 km. Nice. Per 35 dienas, įskaitant visus laisvadienius, kurių buvo 1, 2, 3, 4, 5, tai jo, 30 minimo dienų ir 3075 km. Visiškai aukščiau už mano vidurkį. Mano vidurkis maždaug 2500 per mėnesį. Tai, ta prasme, viskas ok. Buvau čia biškį pagulėt, pasnausti porą valandų, tai dabar jau tuoj 10, ar jau daugiau. Tuoj 10, galvau, biškį aprims motoroleriai, bet kaip ir viskas tiku čia. Ir, nu ką, susidūriu vėl su to pačia bėda. Matot, blemba, blemba. Ir vėl, tie patys bairiai. Nu, gal biškį buvo mano klaida, aš per daug pripumpuodavau, pripūsdavau tą kilimėlį, bet viso. Išsipūtė balionas, dabar jis nedidelis, bet sąlyginai dar kelios dienos ir bus toksai ir bus nebeįmanoma miegoti ant jo. Tai mano laimiai, kad pasieksiu greitai Medaną, ten pasižiūrėjau, yra ne viena stovyklavimo parduotuvė įrangos, aišku, klausimas kokia kokybė, bet ieškosiu kažko pripučiamo. Nes šitam dienų klausimas, aš jeigu jį atsivežčiau į kažkokį jų, o, ta prasme, termoresto parduotuvė, tai man apkeistų nemokamai. Nes termorestas turi lifetime garantiją ir čia yra ProLite Plus, Made in Ireland, bet kas iš to? Skandinavijoje, Dunojui, ta pati problema buvo. Ir tas pačias bėdas turėjau spręsti. Skandinavijoje tai Birželis, Liepa, Rugpjūtis, Rugsėjis, Spalis, Lapkritį. Tai jo, man maždaug po 5 grubiai mėnesių toks reikalas atsirado. Dunojui, aš Dunojui išplaukiu Birželio gale. Tai Liepos galas, Rugpjūčio, jo, po 2 mėnesių irgi toks iššoko. Nu, aš vis su viltim duodu antrą šansą, jau trečią šansą termorestui, nes, nu, šiaip kaip ir geri kilimėliai, bet nežinau, šitie būtent, šitas modelis savaime prisipučiantis, nu, blemočki, paveda mane. Gal jie geri, jeigu ne kasdieną stovyklauji. Bet mano atveju, aš kai jau pradedu naudo daiktą ir dieną iš dienos, nu, termorestas man, būtent šitas prolaitas nelabai pasiteisino. Reikėtų gal kitus termorestus išbandyti. O dabar bandysiu tiesiog bet ką gauti, kad paskui nelikt visiškai be kilimėlio. Kas turbūt visai greitai ir bus. Tai biškia bydna, bydna. Ir taip guliu, ir taip girčiu. Ir plečiasi tas guzas. Ai, na, savo tai iš karto biškį oro nuleidau. Ir tada suminkštėjo pats visas kilimėlis ir tada jau nebėra to spaudimo tam guzui didėti. Bet čia sakau, dienų klausimas, kiekvienas pripūtimas naujas, vis tas guzas didės, tai viskas realiai. Jeigu atsivešiu šį kažkur, kur yra termorestas, čia nais Indonezijoje, tai gal čia Džakartų yra, jeigu ne, tada reikės Lietuvos skraidintis.
tai man jį apkeistų nemokamai. Bet aš nežinau, ar vešios. Ta prasme, jis kainuoja virš 100 eurų. Tai dabar reikėtų jį atsitasyti iki Džakartos, tada aš toliau tęsčiau kelionę, bet Džakartui pas Vytautą namuose palikčiau jį. Nu, tai pradžiai pasieksiu Medaną, kažką nusipirksiu kaip alternatyvą ir tada spręsiu, ar man tasyti šito kilimėlį, ar tiesiog jį naudoti iki damušimo. Gaila. Kaip ir geri, kaip ir šilti jie, ir vis tiek tas jo guzas, ir čia jų liga yra, tie įsišokimai tokie. Tas guzas plečiasi ir paskui ne guli tokioj formoj, nebegali gulėti. Nu žodžiu, jei ne vienas kažkokios problemos, tai kitos problemos. Bet šiaip viskas ok. Einu montuot vlogą, tai tikiuosi niekas neteis, o jei ateis, tai kamera on. Ir žodžiu, stiksime rytoj kelyje. Jo, iš tų džiunglių. Girdit? Kuštukai kala. Čiau.